Labadiena, gerbiami žiniasklaidos atstovai. Spaudos konferencija apie tai, kaip bus švelninamos infliacijos pasekmės ir stiprinama energetinė nepriklausomybė. Konkrečios priemonės, kurias pristatys finansų, socialinės apsaugos ir darbo ministrė, taip pat energetikos viceministrė. Ir pradėsime nuo Gintarės Skaistės, finansų ministrės. Prašom. Labadiena. Tai vyriausybė teikia daugiau kaip 2 milijardų eurų vertės paketą. Šiuo sunkiu metu norime apsaugoti ir sustiprinti žmonių perkamąją galią, kuomet dėl Rusijos karinės agresijos ir taip pat dėl anksčiau taikytų sąmoningų veiksmų sparčiai kyla energijos išteklių kainos ir tendencijos ateinantiem laikotarpiam taip pat yra negeros, todėl siūlome tam tikras priemonės, kurios padės sustiprinti žmonių perkamąją galią, tai yra siūloma didinti neapmokestinamąjį pajamų dydį, taip pat didinti senatvės pensijas, šalpos išmokas, vaiko pinigus ir taip pat šildymo kompensacijų gavėjų rato praplėtimas. Taip pat yra siūlomos kitos priemonės, kurios yra susijusios su staigiu energijos kainų pakilimu. Todėl yra siūloma valstybei subsidijuoti dalį dujų ir elektros kainų tiek žmonėm, tiek verslui. Ir taip pat siekiant išsaugoti verslo konkurencingumą ir atsižvelgiant į Europos komisijos pateiktą karo komunikatą, kuriame siūlomos tam tikros priemonės pagalbos verslui, valstybė pagal Europos komisijos pateiktą komunikatą suformuos tam tikras pagalbos schemas, kurios bus suteiktos būtent Lietuvos verslui, siekiant išsaugoti konkurencingumą šiuo laikotarpiu, kuomet energijos kainos kyla itin sparčiai. Ir taip pat atsižvelgiant į tai, kad tendencijos ateinantiem laikotarpiam energijos sektoriuje yra tikrai negiedros, sakyčiau, yra siūlomos papildomos priemonės, suformuojant ir paspartinant tam tikras ES investicijas, suformuojant papildomas finansinės priemonės, yra suformuotas paketas skirtas energetiniai nepriklausomybei įtvirtinti, tai reiškia pereinant prie atsinaujinančių energijos šaltinių tiek žmonėm, tiek verslui, tam, kad sąskaitos ateityje būtų mažesnės, todėl, kad būtų mažesnė priklausomybė nuo Rusijos tiekiamų išteklių ir būtų galima labiau prognozuoti energijos kainas. Toks būdas yra tvaresnis. Todėl dabar pristatysiu patį infliacijos nepriklausomybės stiprinimo paketą ir pradėsiu turbūt nuo makroekonominės situacijos ir šiek tiek tam, kad pagrįsti taikomas priemonės. Vakar finansų ministerija pateikė atnaujintą ekonominės raidos scenarijų, kuriame numatytos tam tikros prognozės ateinantiem laikotarpiam. Tai prognozuojama, kad 22 metais Lietuvos bendrasis vidaus produktas augs 1,6%, tai yra sumažintas dydis bemaž 2% nuo to, ką matėme rengdami gruodžio mėnesį scenarijų. Tai atsižvelgiama tiek į taikomas sankcijas, tiek ir į pasekmes tiesioginės prekybos tarp Rusijos, Baltarusijos, Ukrainos ir Lietuvos, kadangi matomas prognozuojamas tam tikras eksporto ir importo santykių sumažėjimas. Tai pagrindinės turbūt žinios, kurios yra užkoduotos ekonominės raidos scenarijoje, kad dėl Rusijos karinės invazijos Ukrainoje poveikis pasireiškia per būtent aukštas pasaulinės žaliavų ir kitų prekių kainas, yra sutrikdyta tarptautinė prekyba, krintantis ekonomikos dalyvių pasitikėjimas, dėl ko turbūt mažėja ir planuojamos investicijos, yra ypatingai didelis neapibrieštumas, išaugęs infliacinis spaudimas neigiamai veikia ir žmonių vartojimo išlaidų raidą ir verslo investicijas. Ir taip pat geopolitinė krizė turės neigiamą įtaką užimtumui, prognozuojamas mažesnis užimtumo lygis ir šiek tiek didesnis nedarbo lygis, tačiau jis išliks artimas 21 metams, kaip prieš karą prognozavom, kad jis jau turėtų grįžti į prieš pandeminį lygį. Taip pat yra numatomas aukštas infliacijos tempas ir vėlesniais laikotarpiais, kai jau stabilizuosis energijos ir maisto kainos, jau ateinančiais metais 23-24 tikimės, kad kainų augimo tempas sulėtės. Na ir karinis konfliktas tikrai turės neigiamą poveikį Lietuvos eksportui. Ir pagrindiniai rodikliai atnaujinus scenarijų visi yra pokyčiai turbūt į neigiamą pusę.
Bendrasis vidaus produktas, kaip minėjau, prieš tai prognozavom, kad bus 3,7% augimas, dabar 1,6% prognozuojama, kad vis dar augimas išliks spartus, tačiau dėl karo Ukrainoje jisai bus tikrai lėtesnis negu prognozavimą prieš prasidedant invaziją. Taip pat infliacijos dydį prognozuojam, kad vidutinė metinė infliacija 22 metais bus 9,8%, kaip prieš karą tikėjomės, kad energijos kainos po šildymo sezono stabilizuosis ir turėjo būti metinė vidutinė infliacija 4%, taip pat prognozuojamos mažesnės investicijos dėl neapibrieštumo, taip pat eksportas turėtų trauktis vietoj planuoto augimo, taip pat kaip ir importas. Ir kaip minėta, nedarbo lygio rodikliai taip pat yra šiek tiek blogesni negu prognozuota. Darbo užmokesčio augimas išliks spartus, šiek tiek lėtesnis negu prognozavom gruodžio mėnesį, tačiau vis tiek išliks spartus. Iš dalies ir dėl vyriausybės anksčiau jau priimtų sprendimų, dėl spartaus minimalios mėnesinės algos didinimo, taip pat viešojo sektoriaus darbuotojų darbo užmokesčio spartaus didinimo. Na ir kokios prognozės verčia imtis tam tikrų sprendimų, tai atsižvelgiant į aukštas energijos kainas, pabandyta paprognozuoti, kaip galėtų atrodyti vartotojams, buitiniams vartotojams kainos, jeigu vyriausybė nesiimtų jokių papildomų priemonių, tai dėl išaugusių dujų ir kitų energijos prekių kainų, vyriausybė nesiimant jokių sprendimų, tiek gamtinių dujų kainos, tiek ir elektros kainos auktų daugiau nei dvigubai. Todėl, matydami tokią situaciją, vyriausybė siūlo tam tikrus sprendinius, kurie modeliuojant, kad kainos auktų ne daugiau kaip 40% ir skirtumą subsidijuojant iš valstybės biudžeto, tuomet prognozė yra, na, kad elektros kainos galėtų aukti nuo 16,4 cento iki 22,9 maždaug, tačiau kainas dar turės nustatyti valstybinis reguliuotojas, atsižvelgiant į Seimo priimtus sprendimus, tai yra į suformuotą valstybės biudžetą. Ir taip pat dujų kainos, kurios yra, na, numatomas, tarkim, kur žmonės šildosi iš antros grupės, tai vietoj 55 centų galėtų būti 77, o ne euras 34, kuris būtų, jeigu vyriausybė nesiimtų jokių papildomų sprendimų. Šie sprendimai tikrai yra labai brangus, tačiau nieko nedarant, šokas gyventojams tikrai būtų per didelis. Na ir rengiant šį ekonominės raidos scenarių, taip pat įvertinti ir kiti galimi scenarijai, nes neapibrieštumas taip pat yra labai didelis. Ir jeigu ES ekonomika stotų, tai paveiktų taip pat ir mūsų rinką. Ir jeigu, tarkim, ES BVP auktų 2%, o ne 3, kaip numatoma centrinėme scenarijuje ir ką numato dabar Europos komisija, ir ES infliacija būtų 6,9, tai, na, mūsų augimas būtų 0,3 ir atitinkamai, jeigu įsipilytų antras rizikos scenarius, Europos ekonomikai visiškai stagnuojant ir infliacijai būnant beveik 9%, tuomet tik tokiu atveju numatoma recesija. Taip, tai atsižvelgdama į šias aplinkybės, vyriausybė siūlo virš 2 milijardų eurų vertės infliacijos pasiekmių sušvelnimo ir energetinės nepriklausomybės stiprinimo paketą, kuriame yra numatytos tam tikros priemonės ir orientuotos į tris pagrindinius tikslus. Tai yra, kaip minėjau, energijos kainų šoko amortizavimas, taip pat atsižvelgiant į tai, jog infliacijos dedamoje didelę dalį sudaro ne tik energijos kainų augimas, bet taip pat ir maisto kainų didėjimas, todėl numatytos papildomos priemonės ir žmonių pajamų didinimui, atsižvelgiant į mažesnės pajamas gaunančius asmenis pirmiausia. Ir taip pat, kaip minėjau, atsparumo ir energetinės nepriklausomybės stiprinimo dalis, kuriame numatytos investicijos į atsinaujinančią energetiką, kad sumažinti mūsų priklausomybę nuo Rusijos ir kitų tiekėjų, kurie yra turbūt sunkiai prognozuojami ir energetinė nepriklausomybė yra vienas iš mūsų esminių prioritetų. Atsižvelgiant į energijos kainų šoko amortizavimo prielaidas, kurias rodžiau prieš tai skaidrėje, yra siūlomos dujų ir elektros kainų dalies kompensavimas, kuriam biudžete būtų numatyta iki 570 milijonų eurų. Reali suma būtų panaudota pagal tai, koks būtų realus faktas
elektros ir dujų kainų ateityje, tačiau pagal dabartinės prognozes, taip kaip yra numatoma, kokios yra daromos prielaidos, dujų ir elektros kainų dalies kompensavimui žmonėm, būtiniam vartotojams reikėtų 570 milijonų eurų. Taip pat verslui pagal Europos komisijos patvirtintą karo komunikatą, kuriame numatyta tam tikra schema, kaip galėtų būti kompensuojamas dalis kainų augimo verslui, yra numatyta 120 milijonų tiek dujom, tiek elektrai. Taip pat parama verslui ir nukentėjusiems sektoriam, tai yra siūlomos priemonės per Invega, Žemės ūkio paskolų garantijų fondą, ir tam tikros priemonės žemės ūkiui, kurios yra patvirtintos Europos Sąjungos ir šiek tiek kofinansavimo iš nacionalinio biudžeto, prisidedant prie tos priemonės, kurią teikia Europos komisija. Taip pat žmonių pajamų didinimo priemonė yra virš 300 milijonų, tai yra didinamos senatvės pensijos 5%. Priminsiu, kad nuo metų pradžios jos jau augo apie 12%, todėl bendras augimas, lyginant su praėjusiais metais, būtų apie 17%. Nemokestinamas pajamų dydis dabar yra siūlomas didinti nuo 460, kas yra priimta Seimo, iki 540. Taip pat priminsiu, kad nuo metų pradžios jis yra padidintas nuo 400 iki 460. Kadangi NPD siūlomas taikyti nuo metų pradžios, tai yra atbulinė data, todėl, lyginant su praėjusiais metais, NPD būtų didesnis 35% ir be maž 3/4 minimalios mėnesinės algos būtų visai neapmokestinama gyventojų pajamų mokesčių. Šiai priemonėje reikia 103 milijonų eurų. Taip pat didesniems išmokoms ir šildymo kompensacijoms yra siūloma didinti valstybės remiamų pajamų dydį ir siūloma išmokas, na, tos dydžius išmokinius didinti taip, kad jie, lyginant su praėjusiais metais, būtų didesni 15%. Tam yra numatoma virš 30 milijonų eurų. Taip pat siūloma didinti šalpos ir valstybinės pensijas ir kitas išmokas, tam yra numatyta virš 75 milijonų eurų. Koks būtų šių priemonių efektas? Tai tarkim, neapmokestinamų pajamų dydį padidinus iki 540 eurų, maksimaliai taikyti neapmokestinamą pajamų dydį, minimalios mėnesinės algos gavėjams į rankas būtų 16 eurų per mėnesį daugiau nuo dabar esančio dydžio. Tačiau, kaip minėjau, jau nuo metų pradžios yra taikomas didesnis. Taip pat senatvės pensijų didinimas 5%, turintiems būtiną stažą, vidutiniai pensijai, kuri gaunama Lietuvoje, būtų papildomai 24 eurai per mėnesį į rankas nuo dabar esančio dydžio. Bet kaip minėjau, nuo metų pradžios jau pensijos yra padidintos apie 12%, todėl bendras augimas būtų apie 74 eurai nuo praėjusių metų. Valstybės remiamų pajamų didinimas iki 147 eurų turės poveikį šildymo kompensacijų gavėjų rato praplėtimui. Kiek konkrečiai išsiplės šildymo kompensacijų gavėjų ratas, šiandien dar labai sunku pasakyti, kadangi tai priklauso turbūt nuo labai daugelio aplinkybių ir nuo šildymo kainų ir nuo kitų dalykų, tai gal socialinės apsaugos ir darbo ministrė vėliau pakomentuos dar skaičius ir tendencijas. Taip pat investicijoms į energetinę nepriklausomybę yra skiriama virš 1 milijardo eurų. Yra suformuota nauja finansinė priemonė, tai yra renovacijos investicinė platforma, kuri bus skirta tam, kad daugiau daugiabučių būtų renovuota šiais metais. Visos šios priemonės startuoja šiais metais. Buvo paspartintos investicijos, tos, kurios jau buvo suplanuotos, tam, kad greičiau pereiti prie atsinaujinančių energijos šaltinių ir taupyti energiją. Ir taip pat suformuotos naujos finansinės priemonės, kurių anksčiau nebuvo. Tai taip pat subsidijos žaliai renovacijai ir daugiabučio atnaujinimui yra be maž 280 milijonų eurų. Taip pat privati elektromobilių įkrovimo infrastruktūra 46 milijonai, saulės elektrinių įsigijimas ir įrengimas 60 milijonų, biomasės ir iškastinio kūro katilų keitimas ir naujuose namuose įrenginėjimas 19 milijonų eurų. Ir visos šios priemonės yra skirtos būtent būtiniam vartotojams, tai yra gyventojams, žmonėms Lietuvos. Tam yra skiriama 677 milijonai eurų.
Taip pat priemonės verslui, tai yra saulės vėjo elektrinių elektros kaupimo baterijų dėgymas 60 milijonų. Čia galės pretenduoti mažos vidutinės įmonės ir taip pat ūkininkai ir kiti smulkūs vartotojai. Taip pat vandenilio gamybos įranga iš atsinaujinančių energijos šaltinių 70 milijonų, žaliosios pastatų renovacijos medienos komponentų gamyba 50 milijonų. Technologinės įrangos atnaujinimų ir saulės elektrinės pramonės įmonės 38,5 milijono, na ir investicijos į biodegalų gamybos technologijas virš 35 milijonų eurų. Į didžiąją dalį tų priemonių galės pretenduoti ne tik mažos, bet taip pat ir didelės įmonės. Tam yra skiriama virš 250 milijonų eurų. Ir trečioji dalis tai yra valstybiniai projektai, kadangi energetinė nepriklausomybė susijusi na, ne tik tai su vartotojais, bet taip pat ir su tam tikra infrastruktūra ir su viešaisiais pastatais. Tai šiais metais planuojama paleisti priemonės, tai yra 200 MW galios energijos baterijų parkai, viešųjų pastatų renovacija, saulės vėjo elektrinių degimas visuomeniniuose pastatuose, naujų standartų bandymas keturiuose tipiniuose viešuosiuose ir daugiabučiuose pastatuose, kad būtų galima parengus tuos naujus standartus, na, tuos tipinius pastatus greičiau renovuoti. Taip pat yra pasirengimas jūrinio parko įrengimui 9,8 milijono eurų, bus daromi tyrimai Baltijos jūroje. Ir taip pat renovacijos procesų informacinė sistema, kuri padės tą patį renovacijos procesą padaryti sklandesnį, greitesnį ir efektyvesnį. Tai tiem valstybės projektam yra skiriama 192,8 milijonai eurų. Kalbant apie finansinius šaltinius, tai iš tų virš 2 milijardų eurų nacionalinio biudžeto lėšos sudaro virš 1 milijardo. Taip pat ES lėšos virš 780 milijonų eurų, suformuotos finansinės priemonės 400 milijonų eurų, na ir sodros biudžeto lėšos, kurios bus skirtos senatvės pensijoms mokėti, beveik 54 milijonai eurų. Tai toks mūsų teikiamas paketas, tuomet ir perduotų žodį tada socialinės apsaugos ir darbo ministrį. Kolegos, klausimus galėsit pateikti po, kai pristatys visi. Taip, ačiū labai. Mes norėtumėm pristatyti socialinį paketą, būtent siekiant apsaugoti pažeidžiamiausių grupių pajamas. Infliacija ir kainų augimas, ne tik energijos, bet ir maisto kainų augimas, jisai stipriai paveikia pačias pažeidžiamiausias visuomenės grupės, todėl turime būtent jas apsaugoti nuo kainų kilimo poveikio ir kadangi tokios išmokos kaip socialinė pašalpa, šalpos pensijos, socialinio draudimo pensijos yra pažeidžiamiausių grupių pagrindinis pajamų šaltinis, tad nepakankamas tokių išmokų dydis lemtų, jog jie negalėtų pasirūpinti svarbiausiais kasdieniais poreikiais. Todėl atnaujinus finansinės prognozes, įvertinus kiekvienos tokios socialinės grupės poreikius ir teikiame subalansuotą siūlymų paketą, kuriuo siūlome sistemiškai didinti pažeidžiamiausių grupių gyventojų pajamas ir tokiu būdu sušvelninti infliacijos poveikį būtent šiems asmenims. Dėliodami siūlymų paketą vadovavomės keletų pagrindinių principų. Tai pirmasis yra taiklumas, kad parama valstybės būtų nukreipiama būtent į tuos žmonės, kuriems kylant kainoms pagalbos reikia labiausiai, taip pat sistemiškumo, kad išlaikyti sisteminį požiūrį, bei greito veikimo, paprasto administravimo ir nebrangaus administravimo, kad galėtumėm įdėdami greitą pastangą pasiekti efektyviausią rezultatą. Socialinių išmokų dydžiai vidutiniškai didėja apie 15-20% ir tai lenkia prognozuojamą infliaciją ir einame ne fragmentiškų pavienių pinigų dalinimo keliu, bet indeksuojant tam tikrus esminius dydžius socialinės paramos, nuo kurių priklauso išmokos pašalpas, kompensacijos, pensijos ir panašiai. Aukščiausias prioritetas yra toms žmonių kategorijoms, kurios vis dar patiria didžiausią skurdo rizikos lygį. Tai labiausiai yra pagyvenę žmonės, apie 36%, bei neįgalieji, kurie patiria skurdo rizikos lygį, apie 32% vis dar. Taigi, jeigu pradėti nuo pradžių, apie kokius dydžius mes kalbame, tai bazinė socialinė išmoka
kuri didėja nuo 42 eurų iki 46. Nuo šios išmokos dydžio priklauso išmokos vaikams ir kiti socialiniai dydžiai, kurie pasiekia pačius pažeidžiamiausius žmonės. Taip pat šalpos išmokos, kurios užtikrina minimales pajamas neįgalumo ar senatvės atvejais, jokių pajamų negaunantiems arba labai mažas pajamas gaunantiems asmenims. Tai palies apie 60 tūkstančių gaunančių šalpos pensijas, našlaičius, vaikus su negale, nuo vaikystės neįgalius, suaugusius asmenis, kitus neįgaliuosius ar pagyvenančius asmenis gyvenančius iš socialinės paramos. Taip pat reikšminga didėja ir valstybės remiamų pajamų dydis iki 147 eurų, net 18 eurų. Ir vertinant šį dydį skaičiuojamos kompensacijos šildymui, nustatoma teisė į piniginę socialinę paramą, paramą mokiniams, ir kitą socialinę paramą. Padidinus valstybės remiamų pajamų dydį, prognozuojama, kad vidutinis socialinės pašalpos dydis padidės nuo 109 iki 125 eurų. Visų šių bazinių socialinių išmokų dydžiai šiemet padidėtų apie 15% palyginus su pernai. Padidinus šalpos pensijų bazę, šalpos pensijos šiemet ūkteltų 21%. Taip pat prie šios skaidrės norėčiau šiek tiek pakomentuoti ir šildymo kompensacijų situaciją, kadangi jau buvome priėmę sprendimus nuo sausio pirmosios išplėsti šildymo kompensacijų ratą, tai su dabartiniu valstybės remiamų pajamų dydžio padidinimu gavėjų ratas išsiplėstų, kadangi didesnė žmonių pajamų dalis turėtų būti apsaugota. Matydami sprendimų priimtų sausio mėnesio poveikį, matome, kad kompensacijų gavėjų ratas išaugo apie 2,5 karto. Vadinasi, žmonės žino, kad gali naudotis šią priemonę, jinai yra taikli, jinai apima žmonių namus, kurie šildosi visomis kūro rūšimis, nepriklausomai nuo to, ar tai būtų dujos, ar elektra, ar kietasis kūras, ar panašiai. Ir žmonės žino, kad jie gali šios kompensacijos kreiptis į savivaldybės. Tai, kad šią kompensaciją gauna jau per 250 tūkstančių žmonių, rodo, kad informacija žmonės pasiekė ir mes manome, kad su valstybės remiamų pajamų dydžio padidinimu kompensacijų gavėjų ratas plėsis ir kitą šildymo sezoną šita priemonė ir taip pat toliau išliks efektyvi ir taikli. Kalbant apie socialinio draudimo pensijas, tai socialinio draudimo pensijas didinsime nuo birželio mėnesio tiems pagyvenusiems žmonėms, kurie gauna senatvės pensijas, taip pat žmonėms su negale bus didinamas papildomai 5%. Skaičiuojame, kad žmonės gautų vidutiniškai per 70 eurų didesnės pensijas nei pernai ir apie 20 eurų didesnės negu gauna šiemet. Tai vidutinė senatvės pensija nuo vasaros pradžios galėtų pasiekti apie 482 eurus, o senatvės pensija su būtinuoju stažu didėtų iki 510 eurų. Toliau išliktų pensijų indeksavimo mechanizmas, koks ir buvo nustatytas įstatymais ir rudenį paaiškėjus makroekonominiai situacijai, toliau planuojamas pensijų indeksavimas 23 metams. Valstybinės pensijos, jos nebuvo indeksuotos nuo sausio pirmosios šiemet, tai dėmesys bus skiriamas ir šiems žmonėms, kurie gauna valstybinės pensijas, bazė bus didinama 10%, o pačios pensijos 5%, tai pasieks ir mokslininkus, ir nukentėjusius, ir pareigūnus, ir kitus žmonės, kurie gauna valstybinės pensijas. Kalbant apie šalpos išmokas, tai kaip minėta, šalpos pensijų bazė padidinus iki 173 eurų, šalpos išmokos priklausomai nuo išmokų rūšies ir gavėjų kategorijos padidėtų apie nuo 11,5 eurų iki beveik 52 eurų, šalpos neįgalumo pensija asmenim visiškai netekusiam darbingumo žmonėms ir panašiai. Šalpos išmokos užtikrina minimales pajamas tiem žmonėm, kurie turi neįgalumo ar senatvės atvejais jokių pajamų negaunantis arba labai mažas pajamas gaunantis žmonės. Dydžius konkrečius matote skaidrėje. Dabar kalbant apie tikslinės kompensacijas, tai nuo tikslinių kompensacijų taip pat priklauso didelė dalis valstybės paramos pažeidžiamiausiam grupėm. Tikslinių kompensacijų bazė padidinus iki 138 eurų. Žmonėm, kuriem nustatytas tam tikro lygio specialusis nuolatinis slaugos poreikis ar pagalbos poreikis, tikslinės kompensacijos dydžiai auktų nuo 10 iki 30 eurų. Ir tokias kompensacijas šalyje gauna apie 91 tūkstantį žmonių.
Taip pat nuo birželio indeksuojant tuos bazinius dydžius auks ir vaiko pinigai. Planuojama, kad nuo vasaros pradžios bazinės socialinės išmokos dydis sudarys 46 eurus ir tai lemia vaiko pinigų dydį. Nuo metų pradžios jie buvo tik indeksuoti, šį kartą dėtų iki 80,5 euro ir taip pat papildoma išmoka didėtų iki 47 eurų. Ačiū. Ministrėms prašysiu energetikos viceministrę dabar pristatyti energetikos dalį, nes visą piniginę dalį jau pristatė ministrės. Prašom. Labadiena, šiandien skaidrių neturėsiu, bet trumpai pristatysiu, kokios priemonės yra numatomos, kad būtų kainos amortizuojamos ir kad elektros energetikos ir taip pat gamtinių dujų kainos būtų, kad paslaugos būtų įperkamos ir gyventojai galėtų gauti visas pagrindinės energetikos paslaugas. Taigi, mes esame numatę iš dalies kompensuoti iš valstybės biudžeto lėšų elektros tiekimo augimą visiems buitiniams vartotojams. Tai yra ir tiems, kurie yra pasirinkę nepriklausomą tiekėją, ir tiems, kurie dar vis gauna visuomeninio tiekimo paslaugą. Taigi, mes esame numatę, kad kainos augimas neturėtų būti didesnis negu 40-50%. Galutinį augimą įvertins valstybinė energetikos reguliavimo taryba. Ir jeigu nebūtų įmamas iš šitų priemonių, tai elektros kainų augimas įvertinus visus visuomeninio tiekimo kaštus auktų daugiau negu dvigubai. Tai yra nuo 16,7 centų, kuris galioja šiai dienai iki beveik 35 centų už kilovatvalandę. Taigi tai būtų tikrai labai reikšmingas augimas. Jeigu mes kalbėsim apie tuos vartotojus, kurie yra pasirinkę nepriklausomą tiekėją, taip pat yra numatoma subsidijuoti kilovatvalandės tarifą, numatant, kad tarifas nebūtų aukštesnis negu 23 centai. Tai yra kol kas indikatyvus dydis, tačiau dėl galutinės minimalios ribos dar bus priimti sprendimai. Taip pat yra numatoma valstybės parama gyventojams saulės elektrinių įsirengimui, taip pat yra numatoma sukurti paramos schemą savivaldai institucijoms į saulės parkus, kurių elektra būtų paskirstoma nepasiturintiems gyventojams. Ir tai bus testinės priemonės ateinančiam 5 metam ir pirmieji kvietimai yra numatomi šių metų 3. ir 4. ketvirtį. Taigi, numatoma skirti 164,5 milijonų eurų investicinės paramos gaminančių vartotojų saulės elektrinėms ir individualiems kaupimo įrenginiams įsigyti. Taip pat 132,8 milijonų eurų investicinė parama saulės elektrinėms ir individualiems kaupimo įrenginiams, tai yra juridiniams asmenėms, ir prioritetą skiriant atsinaujinančių išteklių energijos bendrijoms, taip pat ir daugiabučių namų bendrijoms, kadangi šiai dienai jie tokios galimybės neturi. Taip pat yra numatoma teikti paramą įmonėms energijos vartojimo efektyvumui didinti, tai yra ekonomikos ir inovacijų ministerijos ir energetikos ministerijos priemonės. Ir didesnė dalis priemonių verslui bus skiriama iš ekonomikos ir inovacijų ministerijos įvairių paraminių fondų, tuo tarpu iš klimato kaitos programos bus skiriama 12 milijonų eurų smulkių ir vidutinių įmonių skatinimui diegti energijos efektyvumą didinančias priemonės. Dabar norėčiau pereiti prie gamtinių dujų. Taip pat esame numatę labai panašų mechanizmą kaip ir elektros vartotojams, tai yra, esame numatę, kad gamtinių dujų kaina buitiniams vartotojams neturėtų aukti daugiau negu 40-50%. Jeigu nebūtų skiriama valstybės subsidija vienam kubiniam metrui, tai tarifas auktų irgi dvigubai, kas tikrai turėtų reikšmingą įtaką gyventojų sąskaitom, ypač tų gyventojų, kurie naudoja gamtinės dujas šildymui. Tam tikslui šis tarifo mažinimas būtų irgi taikomas nuo šių metų Liepos 1 dienos ir konkrečius dydžius taip pat suskaičiuotų valstybinė energetikos reguliavimo taryba. Taip pat, kas dar yra numatoma iš paramos priemonių, tai yra
valstybės parama gyventojų dujinių katilų keitimui į atsinaujinančios energijos išteklius, tai yra šilumos siurblius, granulinį, geoterminį šildymą, saulės elektrinių įsirengimui, pritaikant maksimalų paramos intensyvumą mažas pajamas gaunantiems ūkio gyventojams. Taip pat 42 milijonai eurų paramos bus skirta 2022-2023 metų klimato kaitos programos lėšomis ir iš ES lėšų dujinių ir kitų kūro neefektyvių katilų keitimų į efektyves technologijas namų ūkiuose. Tai yra šilumos siurblius, penktos klasės biokūro katilus ir kitas atsinaujinančios energijos išteklių priemonės. Ir taip pat dėl aukštų kainų, aišku, labiausiai nukenčia verslas, tai taip pat yra numatytos priemonės iš ekonomikos inovacijų ministerijos įvairių fondų. Na, perinant prie šilumos sektoriaus, tai kaip ir buvo pristatyta, yra numatytos kompensacijos už būsto šildymą centralizuotam ir individualiam šildymui, nepriklausomai nuo šildymo būdo, elektra, dujos ar jeigu yra naudojamas CŠT sistemomis. Taip pat yra numatyta jau dabar galiojanti galimybė išdėstyti sąskaitas per visus metus ir taip pat yra skatinama diegti energijos efektyvumo didinimo priemonės. Tai daugiabučių namų šildymo sistemų ir šilumos punktų modernizacijai šiems metams yra numatyta 1,5 milijono eurų ir tai būtų visiškai nauja priemonė, kadangi gyventojai galėtų pasikeisti ir šilumos punktuose esančią įrangą, taip pat galėtų pasikeisti radiatorius ir taip pat daugiabučių namų vidaus šildymo sistemas, kas leistų greičiau įdiegti šilumos kiekius mažinančias priemonės, nelaukiant viso namo modernizavimo, kas laikia užtrunka ženkliai ilgiau. Taip pat yra planuojama didinti atsinaujinančių energijos išteklių dalį centralizuotai tiekiamų šilumos gamybos dalyje, tai yra investuoti šilumos siurblius, atliekinės ir geoterminės energijos panaudojimą. Taip pat investuoti saulės elektrinės, saulės kolektorius ir energijos saugojimo sprendinius. Taip pat 102 milijonai eurų yra numatyta atsinaujinančių energijos išteklių plėtrai ir efektyvumo priemonių diegimai centralizuotame šilumos tiekime. Ir taip pat yra sprendžiami kūro klausimai, tai yra centralizuotai tiekiamos šilumos įmonių ir nepriklausomų šilumos gamintojų dujų pirkimo mechanizmo tobulinimas ir taip pat vietinio biokūro gamybos klausimų skatinimas per įvairias priemonės. Tai yra ir Baltpool biokūro aukcionų sistemos tobulinimas, taip pat įpareigojimai biokūrą naudojantiems reguliuojamos energijos gamintojams dėl minimalaus prastos kokybės biokūro kiekio naudojimo, taip pat biokūro pasiūlos didinimas ir taip pat skiriama parama įrenginiams, kurie būtų pritaikyti deginti prastos kokybės biokūrą, kuris yra ir pigesnis. Tai tiek priemonių iš energetikos ministerijos pusės, kartu bendradarbiaujant su socialinės apsaugos ir darbo ministerija, taip pat ir su finansų ministerija. Ačiū viceministrė Inga Žilienė. Kolegos, dabar klausimai, pristatykite, iš kur esate ir kam adresuojat klausimą. Giedrius Gaidamavičius iš BNS, iš kart, nu, kiek po vieną klausimą visoms trims valdžios atstovams, tai pirmiausia finansų ministrės norėjau paklausti, ar vis dar darbo tvarkėje lieka mokesčių reforma, kuri buvo planuota šioje pavasario sesijoje. Socialinės apsaugos ir darbo ministrės norėjau paklausti, ar šita šildymo kompensacijų patvirtinta tvarka, jinai tik šiam sezonui šildymo galioja, ir jinai galios ir kitam sezonui. Ir taip pat energetikos viceministrės noriu paklausti, ar teisingai, ar tai, kad kompensuojamos elektros kainos bus pasirinkusiems ir nepriklausomus tiekėjus, reiškia, kad jau, na, pasitikslinti dar noriu, ar nėra svarstoma atidėti to nepriklausomo tiekėjo pasirinkimo, kuris buvo numatytas iki Liepos vidurio. Tai tiek, ačiū. Trumpiausias klausimas, tai aš galiu iš karto atsakyti, kad galios ir kitam šildymo sezonui. Tai mokesčių reformai ar lengvatų peržiūrai, kaip mes ją vadinam, namų darbai yra atlikti, darbo grupė analizavo, esam pasiskaičiavę įvairius variantus, kaip sakant, analizė yra atlikta.
Planas buvo pristatyti siūlymus Seimui pavasario sesijoje, tačiau atsižvelgiant į itin didelį neapibrieštumą ir tą situaciją, kurią turim šiandien, sakysim, šiandien Finansų ministerijos prioritetai yra kitoje vietoje, tačiau planų peržiūrėti mokesčius neatsisakome, galbūt šiek tiek vėliau, kada tiksliai turbūt matysime nuo besikeičiančios situacijos ekonominėje plotmėje. Kuomet situacija stabilizuosis, matysim, koks yra bendras ekonomikos peizažas ateinantiem laikotarpiam, tuomet tie sprendimai ir bus padaryti, kada konkrečiai šiandien negaliu pasakyti. Prašom, ponia Žilėnė. Šito paketu neplanuojame elektros energijos tiekimo liberalizacijos atidėjimo, kadangi siekis yra, kad elektros energijos paslaugos būtų įperkomos visiems būtiniam vartotojam, tuo tarpu reguliuojama visuomeninio tiekimo kaina, jeigu trauktume visus kaštus, jinai būtų net aukštesnė negu nepriklausomų tiekėjų. Taip kad siekis yra, kad visi gautų įperkamas elektros energijos paslaugas. Tai toks yra siekis ir būtent šita valstybė subsidija ir leistų tai užtikrinti. Prašom. Ar tai panorama. Sakykit, kada visas, nežinau, čia gal kažkuriai iš ministrių, kada visas šis paketas keliaus į Seimą, kaip prognozuojat jo ten kaip opozicija, nes opozicija taip pat jums siūlė nemažai buvo pateikusi savo siūlymų, kiek tai buvo atsižvelgta, ar kalbėjot su opozicijos atstovais, ar palaikys būtent šį jūsų pristatomą paketą. Ačiū. Tai natūralu, kad teikiamas paketas yra vienareikšmiškai susijęs su valstybės biudžeto pakeitimo projektu, kurį planuojame balandžio 11 dieną pateikti vyriausybei. Tuomet tikėtina, kad balandžio 14 dieną jisai galėtų būti pateikiamas Seime. Ir tikimės, kad gegužės viduryje biudžeto pakeitimai jau bus priimti Seime. Tuomet galėtume didžiąją dalį priemonių taikyti nuo birželio 1 dienos. Dalis priemonių yra taikoma, kaip minėjo energetikos viceministrė, nuo Liepos 1 dienos, tiesiog todėl, kad energijos kainos yra reguliuojamos pirmam ir antram pusmečiui. Taip pat NPD būtų taikomas atbulinė data, tai yra nuo sausio 1 dienos, todėl priemonių taikymas yra šiek tiek skirtingas. Vertinant ir formuojant paketą buvo vertintos visos idėjos, visi pasiūlymai tiek pozicijos, opozicijos, tiek prezidentūros, tiek ir visuomenės teikiami siūlymai, pasirinktas toks paketas įvertinus visus pasiūlymus. Vakar aptarėme paketą su koalicijos partneriais, kas man atrodo yra pirmiausia, dabar pristačius paketą visuomeniai galėsim kalbėtis ir su opozicija dėl viso paketo palaikymo, tačiau atskiras iniciatyvas, kurias siūlė opozicija, mes tikrai esame įvertinę. Noriu paklausti dėl pridėtinės vertės mokesčio centralizuotam šildymui. Ar jis toliau bus nulis, ar jis vis tik didės? Galiojantis tarifas yra nustatytas 9%, tai kas buvo priimta Seime, tai yra 9% dalies kompensavimas iš valstybės biudžeto ir ta priemonė galioja iki šio šildymo sezono pabaigos, tai yra iki balandžio 30 dienos. Tos priemonės atnaujinti vyriausybė nesiūlo, kadangi centralizuotai teikiamam šildymui energijos kainos jau yra pakilusios ir yra įvertintas dujų kainų kilimas, kuris jau turėjo įtaką centralizuotai teikiamo šildymo kainoms ir tikėtina, kad kita šildymo sezono kainos esmingai nesikeis nuo to, kas yra dabar. Tai amortizuojamos tos kainos, kurių kilimas yra numatytas jau ateinantiem laikotarpiam. Kaip dėl 5 metų išdėliojimo tą, ką būtiniai vartotojai jau dabar moka mažiau, ar tas gražinimas jau bus įskaičiuotas į naujus tarifus? Tas modelis, kurį vyriausybė buvo pateikusi rudenį, kad būtų kainos dujų ir elektros išdėliojamos per 5 metų laikotarpį, buvo pasiūlytas remiantis prielaida, kad energijos kainos turėtų mažėti nuo šildymo sezono pabaigos ir taip įmonė Ignitis būtų galėjusi kompensuoti per savo apyvartinį kapitalą. Akivaizdu, kad po karo
Ukrainoje, po Rusijos invazijos į Ukrainą, visos prognozės energijos kainų ateinantiem laikotarpiam, jos pasikeitė iš esmės, todėl tas pasiūlytas modelis yra nebevalidus, jo taikyti nebeįmanoma, kadangi įmonės Ignitis apyvartinis kapitalas tokiu atveju išauktų iki tokių aukštumų, kurios jau yra nebetoleruotinos, todėl atsisakant to modelio dabar tiesiog bus subsidijuojama kainos dalis, tai reiškia, kad už vartotojus, kurie mokėjo mažesnės kainas ir liko šiek tiek skolingi tokiu būdu ir būtų mokėjęs tuos tą kainos didesnę dalį per ateinančius laikotarpius, kuomet dujų kaina būtų tarptautinėse rinkose nusileidusi, tai ta dalis yra taip pat kompensuojama ir žmonės per ateinančius laikotarpius gražinti savo nedamokėtos dalies nebeturės. Tai reiškia, kad nuo šios dienos atsisakoma per 5 metų išdėliojimo būdo, na, būtiškai tariant, ir tiesiog yra gražinamos tos nedamokėtos lėšos įmoniai Ignitis ir taip pat yra subsidijuojama dalis tų kainų, kurios kiltų, jeigu nebūtų daromi jokie vyriausybės sprendimai. Dar dėl tarifų dujų ir elektros, kuo remiantis, koks pagrindas, kad jos vis tiek didinat 40-50%, o ne mažiau? Aš čia galėčiau pakomentuoti. Nes ką mes matome didmeninėse rinkose, tiek gamtinių dujų didmeninę kainą, tiek elektros didmeninę kainą, kuri susiformuoja biržose, mes matome, kad tai yra ilgalaikė vis dėlto tendencija. Ir šiai dienai mes nematome jokių ženklų iš įvairių ir statistinių duomenų, taip pat ir iš ateities sandorių, kad ta kaina, didmeninė kaina, jinai būtų linkusi mažėti. Tai už tai mes manome, kad na, reikia jau būti prisitaikiusiem prie aukštesnių kainų. Tačiau na, valstybės siekis yra tiesiog šituo staigiu kainų augimo etapu amortizuoti tokį didelį kainų augimą. Taip, kad šitos tendencijos gali išlikti ir ateinančiais metais, tačiau mes labai tikimės, kad investicijos į atsinaujinančią energetiką, į alternatyvius ir šildymo būdus ir į efektyvumo didinimą leis per tuos ateinančius metus sumažinti galutinės sąskaitas gyventojams. Taip, kad yra priemonių, kurios irgi leistų pereiti nuo iškastinio kūro, pereiti prie atsinaujinančios energetikos ir iš to na, būtų nauda jau gyventojams. Jūs minėjote, kad prieiga prie šildymo kompensacijų turi maždaug 250 tūkstančių asmenų. Kiek papildomai asmenų dar įgis prieiga prie šios kompensacijos? Dabar yra labai sunku pasakyti, nes priklauso nuo kiekvienos sąskaitos, kuri yra gaunama už šildymą ir nuo to žmogaus pajamų. Tai modelis nesikeis, vis tiek nebus apsaugota visa pajamų dalis, išskyrus apie 10%, kiek žmogus gali išleisti šildymui. Tai šiandieną prognozuoti skaičių augimą būtų sudėtinga, nes jis labai priklausys nuo to, kokios bus šildymo kainos ir kokios to šeimos ūkio pajamos. Tai šiai dienai apie 250 tūkstančių, bet kainoms augant, valstybės remiamų pajamų dydžiai didėjant, tas skaičius tikrai bus didesnis, bet koks konkrečiai matysime šildymo sezonui prasidėjus. Ar yra numatyta konkreti pagalba asmenims su nedarbo sutartimis dirbantiems? Su nedarbo sutartimis, pavyzdžiui, individuali veikla ir panašiai, verslo liudijimai. Tai jiems galios visos tos pačios priemonės, kurios yra bendrame pakete, specifiškai papildomų priemonių tai grupiai žmonių nesame numatę. Aš dar norėjau pasitikslinti dėl sumų Igničių ir nepriklausomiems tiekėjams. Gal galit patikslinti, kiek bus skirta kompensuoti elektros kainas? Berods buvo minėta 570 milijonų. Gal galit patikslinti tiesiog skaičius? Norėčiau patikslinti, kad subsidija bus skiriama ne įmonėms, tačiau subsidija bus skiriama gyventojams, mažinant kilovatvalandės kainą. Tai ta suma yra iki 500 milijonų eurų. Iki 500 milijonų eurų ir kam bus adresuota konkrečiai? Gyventojams mažinant kilovatvalandės kainą, taip yra numatoma. O nepriklausomiam tiekėjams nėra numatyta paskirsti dar kažkokių sumų? Nepriklausomų tiekėjų vartotojams taip pat yra numatyta -9 maždaug centai už kilovatvalandę, būtent iš valstybės biudžeto lėšų. Ir kokia čia suma bendra gautųsi? Tai čia yra bendra suma, jeigu žiūrėsim gamtinių dujų ir elektros tiekimo, tiek nepriklausomų, tiek jau vartotojų, tiek ir garantinio tiekimo, tiek ir visuomeninio tiekimo vartotojų, iki 500 milijonų eurų. Tai visa suma iki 500 taip. Milijonų. Visa suma, kainos. Taip. Gerai, ačiū. Atsiprašau, 570 milijonų 570. Eurų, patikslino finansų ministrė.
Dar noriu paklausti, tai suprantu, daug žmonių turės jau apsispręsti iki Liepos mėnesio dėl elektros tiekėjo. Kokie būtų jūsų patarimai, nes liktai dabar siūlomos kainos yra didesnės, negu sakote, kad turės būti nuo Liepos? Bet kokiu atveju nepriklausomą tiekėją reikės pasirinkti. Ir aišku, pagrindinis kriterijus tai yra patrauklumas kainų. Tai jeigu gyventojai nedaug suvartoja, aišku, reikėtų rinktis galbūt stabilų planą, stabilų tarifą, kur nebūtų irgi atsižvelgiama į valandinę kainą biržose. Tai čia tiesiog būtų išvengiama mažiau siurprizų. Aišku, reikia įvertinti sutarčių sąlygas, kokios yra sutarčių nutraukimo galimybės, nes jeigu, tarkim, atsitiktų toks stebuklas, kad elektros energijos kainos biržose nukristų drastiškai, tai tokiu atveju visada yra galimybė pakeisti mokėjimo planą, pakeisti nepriklausomą tiekėją, būtent į tą, kuris ir greitai reaguos į kainų mažėjimą biržose. Taip, kad tas konkurencinis aspektas, jisai turėtų suveikti. Dar tik norėčiau atkreipti dėmesį, kad tiek visuomeninis tiekėjas Ignitis, tiek ir nepriklausomi tiekėjai elektros energiją perka elektros biržoje ir tiek ir visuomeninių tiekėjų, tiek ir nepriklausomo tiekėjo didžiąją dalį sąnaudų sudaro būtent didmeninę kainą, kuri susiformuoja biržose. Dar norėčiau socialiniais reikalais. Paskutinis klausimas, ačiū labai. Ir dar vieną turėsiu ministrai finansų. Dėl vienišo asmens išmokos, ar ji didėja, ar ne, tai ir kodėl? Vienišo asmens išmoka lieka kaip papildoma priemonė, padedanti pagyvenusiems asmenims šalia pensijų ir valstybinių pensijų didėjimų. Kol kas šita išmoka nėra indeksuojama, svarstysime apie jos indeksaciją ateinančiais laikotarpiais. Bet dabar jinai tiesiog lieka kaip papildoma pagalbė, papildoma išmoka tiems pagyvenusiems žmonėms, kurie yra vieniši. Ir kokie planai ateinančiam šildymo sezonui, dabar nevertinamos pajamos skiriant paramą, ar jeigu ekstremali situacija baigsis, kaip bus, ar tada reiškia, kad planuotumėm pratesti. Ir tada, jeigu galima, finansų ministrai. Paskutinis klausimas. Taip. Lenkijoje žiūrime, kainos kyla, nepaisant jų panaikinto pridėtinės vertės mokesčio ir kitų maistui, degalam irgi. Kaip vertinat tada, ar tai reiškia, kad mūsų priemonės pasiteisino, kad nebuvo pasiekta Lenkijos pavyzdžių? Mūsų šalis tiesiog yra labai skirtingos, todėl lyginti su Lenkija nėra didelės prasmės, kadangi jie turi ir savo valiutą, ir rinkos dydis yra visai kitas. Tačiau tai, ką teigia mūsų vyriausybė, visgi, kad ten, kur yra kainos nereguliuojamas, ten, kur yra laisva rinka, visgi rinka nustato kainas, o ne mokesčių lengvatą. Kadangi tą patį lengvatos dydį amortizuoti gali pasidengdami kitus kaštus ir kainų nenuleisdami, kadangi visgi kainos nėra reguliuojamas. Todėl mūsų vyriausybės siūlymai ten, kur kainos yra reguliuojamas, kur galima priimti subsidinius sprendimus, tarkim, dėl energijos kainų, ten yra pasiūlymai pateikti. Tuo tarpu ten, kur yra rinka nereguliuojama, tarkim, dėl maisto kainų augimo ir kitų kainų augimo, yra siūlomos pajamų didinimo priemonės. Tai tam valstybės biudžete jau buvo numatyta per milijardą eurų, taip pat atsižvelgiant į tendencijas matomas, siūlomos tos papildomos priemonės, kuriuom yra skirta virš 300 milijonų eurų. Todėl mūsų strategija yra ten, kur kainos yra reguliuojamos valstybės, ten galima pasiūlyti subsidinį mechanizmą, tuo tarpu ten, kur nereguliuojamos kainos, mes siūlome eiti per žmonių pajamų didinimą. Ačiū ministrėms, ačiū viceministrei, kolegos, geros dienos.